Viagros tai brulelį užsilenčiau iš karto. Pas tave ant stuburo veikia Viagra, dėl to išsitiesias vaikštai. Dar pjūt vandens ar? Ne, dabar reikia. Nelabai čia padės, čia vizualiai reikia žiūrėti. Nereikia, kad čia konus eina. Gerai. Nu reikia žiūrėti pagal stulpus, pagal namą, vat ir viskas. Namas stulpas, tai parvirkęs tu. Nu čia visi stulpai parvirčia, taip kad... Viskas, viso. Jeigu 18 pavarysi, bus gerai. Sveikas, Almi. Nu. Da. Nu, tai skaidrių reikia pirmą supaikti visą, nu. Galima į nes skaidrių šią pakviesti. Tai tikrai, kad jau turi šarmo. Šarmo. Aš tai šuo. Šuo, tai neblogai. Šuo, dvinys. Tai vis ant valdžios loja. Tai ko negėdat, nu, užkasinėjom. Bet aš sužinojau. Dar biškutį reikia, man atrodo. Reikia. Biškutį stumti ar kitkas. Čia jeigu turėsi kokį norą, galėsi čia prikalti kokie kaipuotus dedą, žinai, jeigu skauda galvą, pridėti galvą. Paskleista žinia, kad pildo norą, tai čia atsikęs ryte šnapso, visi tik. Ir tik vienas toks mažas blaivybės. Dar pildo mane. Šalvisiu. Taip, su plaktuku. Gizelis tai lupa iš paties. Aš čia labai gerai išvystyti tą mintį reikėtų. Jie pagilinti, čia darbas ar žmogų puošia, ne, žiūrint koks darbas ir koks žmogus dirba. Aš manau kitai, darbas, kuris žmogui teikia malonumą ir dvasinį peną, išskyrus, nu, nu, dauginimasis tai vis dėl to, kai reikalinga funkcija, bet tik tai rūrinimasis, tai čia jau nenaudinga. Čia jau tik malonumas, malumas davai yra blogai. Kad jau malonumas. Kažkoks prancūzas paskelbė, kad reikia peršaldyti šimpanzės kiaušus ir tada atjaunėja žmonės. Taip. Jie ekspediciją padarė į Afriką, šimpanzių gaudyti. Tai čia Kryme buvo laboratorija. Jo, žinau. Dabar lipo tas. Jo.